reikalingų. Nu, žino, į ką orientuotis. Į ką? Į kokį rezultatą. Vaistai daug. Kodėl jums vaikai? Nu, jau. Jau. Valauk. Taip. Duosim vaidai. Ką vaidai? Viskas. Tuoj pasakys, kada start bus. Arba rodyk mum, kai bus nulis, nu, kai prasidės. 11, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pradedam. Andriukai labiau ištiesk ranką. Nehaltūrink. 8. 10. 16. 18. Duok, rodik laiką. 20. 10. Parodyk laiką. Kas yra mėda? Vienas, ne. Mėda, tau buvo. Keturi. Šeši. Devyni. Dešimt. Lūkai, grįsiai. Trys. Keturi. Keturi. Penki. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt.
du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Viens, du, trys, Šalta. Šimtas trim vienas. Kiek Andriukai padarėjai? 131.